Lapkričio 18 diena. Atrodo, bulvekas jau baigės, turėtų prasidėti ir atostogas. Bet netepti. Prasidėjo naus sezons. Šiandien labai puikiai diena, biški pasnega, sėti žieminius svogūnus ir žieminius česnakus. Pasėsim žieminius svogūnus ir žieminius česnakus ir tada jau ir prasidės žiemos atostogas. Tad kimbam prie darbo. Labas rytas. Gruodis 22. Jo, artėja kalėdas. Kas sakė, kad žiemą ūkininką nedarba? Darba nei, bet kad žiemą, į dieną, į naktį. Sidarata ir pasodinti, aug, paruoštą žemelį pavasariau. Ir dar pasodinom česnakų žeimenį. Vot, čia štai ir žeiminė česnaka. Kelis išėmiau prieš mėnesį laiką pasodinti. O, kokie gražiai šaknis formuojas. Nu ir artė šalčia. Rek paruošti žiemą ir česnakus. Rek užkluotinus. Sukau čia dabar ant užkluoti. Turiu čia parsivežęs kelis rulonus šiaudų. Aš manau, kad gera bus. Sušiaudas gera bus. Ir užkluoti reks ne tik tas česnakus. Da į svogūnų turim čia va šitą. Ir į žieminę svogūną pasodinti, rek kitus užkluoti. Sušiaudas, kada nesušaltų. Kad piktžolis neaugtų. Matos, ten biški žalionų tas, vat, kur ir sidarata, ten žalion. Nu, bus gražu pavasarį. Nu, kon tada kimbam prie darbą. Paskutinė darba, matyt, šias metas bus. Tad pirmin. Vat tep darba vyksta. Tep yra atklojami česnaką su šiaudų patalas. Ir tep reikės visą lauką iki pat galo. 3 lysius. Nu, reik suktis, kad spėčiau iki sukamų. Pirmin. Dar net neišskrėda. Jau turbūt ir nebeišskrės anas. Skrend priešink pusę šiaurį, ne į pietus. Nu, vat, matai, kokį laiką atėjai. Net paukščiai nebeskrenda į šiltusius kraštus. Nu jo, šiltas žeimas, nieko norėti. Nors praneš biški šalčių, bet klausiams, ar čia bus didelių šalčių. Gera, kad ir išmaniųjų technologijų šias laikas. Nebrek nei vairuotojai susitaupo viencetats. Nu, neįveikiau. Teks pasiduoti. Atrodo, čia kas čia tyr. Paėmė išbarstė, bet ne taip tyr. Rankų darbą, jėga reikalaun daug laiko. Nu, neapdaug laiko. Gal matos ant ten.
Bet dar ir svogūnai ir. Nu, teks važiuoti dar vieną dainą. Reiks pabaigti. Nu, niek nepadarysi. Ekologišką auginant reikia dėti daug rankų darbą. Geriausia patala tai ir avižinė šiauda avižų. Tai dabar svogūnus užkluosiu, česnakus beveik baigiau, tam pačiam galda biškilėk. Nu ir tikus, kad šiandien pabaigsiu darbus. Saulėlį išlinda šitą lydmonėm dabar šilda, nors čia tokį darbą dirbant tikrai šalta nėra. Antrą ruloną jau turiu davę, ruloną atsargą, jeigu pritrūks. Nu, gražu. 25 metų, gruodį 23 dieną. Kaip ir sakiau, ūkininkams jokį skirtumą. Ateina naktis, žiema, vasara, šaltis, karštis, lytus, vėjas. Anims reik dirbti ir dirbaniai. Tai va, baigiau. Labai matos, reik tada prožektorių jungti. Labai gera, kad turi gerą prožektorių, nes kiekvienas ūkininkas turi turėti šiaip tai gerą prožektorių. O, kaip šiueit. Tai va, baigiau mulčiauti svogūnus ir česnakus. Užklojau ir paruošiau giliam žiemos mėgo. Dabar česnaką ir svogūną galės žiemavoti šilta. Čia buvo svogūna, čia ir česnaką. Paslėpti šilta po patalas. Kažkaip susimaščiau, kad ir taip. Ko česnaks skeras nuo žmogaus? Praktiškai nieko. Žmogau reik valgyti. Česnako irgi reik maistingų medžiagų, kad užaugtų. Žmogau reik šiltą apsirengti. Česnakau irgi tas pats. Šitą dabar aprengiau šiltą su avižinės, kailinės, šiaudinės. Netgi žmogus turi plaukų ir netgi česnaks irgi turi plaukų, va, matot. Nu ir kas gal pasakyti, ko česnaks skiras nuo žmogaus? Nieko. Visi nuraukti. Žmogus auga, ir česnaks auga. Taigi, baigės 25 metų darbą. Kūčios.